Na, važiuojam pasižiūrėti, kaip atrodo Corolsas dabar, nes jau ten yra, kiek žinau, sudėta, viskas praktiškai sudėta. Ai, išskyrus ten dar su buferiu reikia susipręsti ir panašiai. Tai nes tas facelifto buferis pasirodo skiriasi daugiau biškį, negu ten galim buvo pagalvoti. Ir dar galiu oficialiai pranešti, kad nuo E30 ratai eis ant Corolso. Nes užsisakiau E30 ratus. Laimės pilnos kelnės, su tais ratukais Corolsos tai turėtų super atrodyti. Žodžiu, varom pas Babilą, Mozaika Body Shop. Ir žiūrim, kokį gražuolį išlukšteno jie ten. Labą dieną. Labas. Gerai, tai ką mes čia turim, Corolsas praktiškai jau toks arti finalinio vaizdo. Na, aišku, čia priekio dar nėra ten, bet detaliuojasi dalykai į vietas, o spoileris vietoj, viskas. Čia supranti, užsikliuos lipdukas, tai čia nieks neatskirs, kad čia kažkokia replika, čia geriau negu replika. Tai vat, ir kapotas matau irgi čia darosi. Ir biškį reikaliukų matosi, kad čia yra prašpakliavimų. Gal geriau pakomentuosite jūs apie šitą dalyką? Tai šiaip aplamai su skardiniam dalim geriausia yra, kai nėra kiauryminių rūdžių. Tai šitas kapotas yra daug geresnės būklės negu praeitas, nes jisai nėra kiaurai supuvęs. Vienoje vietoje iš vidinės pusės šiek tiek labiau suvalgytas, bet išorinė pusė kaip ir iš vis jokių kiauryminių rūdžių mes neturim. Tai turim pagrindą, kuris nėra kiauras ir galima ruoštis jį gruntavimui. Tik tai vat, toks minusas dažniausiai vat, su kapotais būna, kad jie daugiausiai gauna akmenukų įdaužų. Likas metalas, drėgmė ir padaro savo visą darbą ir tada prasideda mikro rudelės. Tai labai svarbu visus šitus dalykus išsigaudyti, kad mum paskui nepradėtų vėl kilti. Tai nusismeliavom visą priekį, nes jis labiausiai dažniausiai būna visas nuvalgytas. Ir dabar visą jį Skutamės, kur buvo visur va įdaužėlės irgi išsivalėm iki švaraus metalo ir ruošėmės gruntavimui. Šiaip dar galbūt apie tai, kas jau yra padaryta. Nu, pas mus kanale, kas žiūri, tai aišku, kad viską matė, kas padaryta. Durys nudažytos iš abiejų pusių, sparnai buvo nudažyti, spoileris primodintas, primontuotas, slenkščiai lygiai taip pat, bagažiniai iš abiejų pusių, bamperis nudažytas, viskas yra pilnai praktiškai surinkta. Durys 100% pilnai surinktos, bagažinė trūksta iki pilno surinkimo juostelės, šviečiasi jau kaip ir pabaiga šito projekto. Mum liko tik tai priekis, tai yra kapotas, bamperis su lipu, grotelės ir ūsas. Ir visą mišrainę reikia dar suvesti galus, nes ne viskas sueina, tai bamperis nesueina su sparnu, ūsas nelabai sueina su sparnais, tai atrodo kaip ir nedaug darbo liko, bet dar vis dar yra. Paskui dar reikės su tavim pakalbėti, ką darom su visais šitais įsikišimais, kad jisai neturi jokių absoliučių tvirtinimo vietų, nei tu jį kaip prisuksi, nei nieko, tai faktas, kad čia kitų labai variantų nėra kaip tik tai stiklo klyjais klyjuotis, galbūt kažką panašiai klyjuot kaip ir klyjavom spoilerį. Nusigruntavom abidvi plokštumas su stiklo klijų gruntu juodu, tada pradžiai per vidurį prisitepėm klijų, pastatėm jį į vietą, priklyjavom, klijai džiūna per valandą, ale. Tai kai jau sudžiuvo, tada apsiklyjavau stiklą, apsiklyjavau detalę, nes jisai idealiai tikrai nepriglunda ir visur su pirštu gražiai prasitepiau klijus. Ypač šitoje vietoje matosi, kad yra tarpas buvo labai didelis ir niekaip tu jo nebeišlenksi. Tai irgi prasitepėm, kad nebūtų to tarpo tokio labai šlikštaus. Faras irgi taip pat nupoliravom, buvo užpūsta, tai aišku, dar ją visą mes poliruosim, čia yra tik tai su avikailiu praeita, liko dar su kempinė, taip pat lygiai visą mašiną irgi poliruosim, nes jinai visai yra ir apsipurvinus, ir vis tiek norisi, kai jau pilnas vaizdas bus, kuris jau greitai tikiuosi bus, ratus galbūt netgi dar užmėsim, tai kaip nauja jinai atrodytų, visa blizgėtų ir kad atiduotume Lukui jau pilnai padarytą automobilį. Kas dabar su to buferiu? Su buferiu dabar yra tokia bėda, kad jisai nesueina, jisai šiaip aplamai neturėtų jisai činai būti. Per prievartą netgi palenkiam, kad jisai bent jau su sparnu šitose vietose sueitų. Tai yra tokia situacija, kad jisai per daug yra įsikišęs. Ir vienintelis mano galva yra sprendimas pjautis jį gražiai, palei, kad nueitų gražiai su pačiu sparnu. Tai manau, kad jo, nes kitaip čia nelabai. Jo, kitų variantų čia nelabai ir yra. Čia jau per giliai biškį įbrista. Ne, čia gražiai prisileis tiesiog. Žiūrint pagal šitą ir sparną, tipo, čia viskas normaliai. Jo, turėtų jisai viskas čia normaliai. O to facelifto gaunasi, kad tas sparnas, ne, išsikišęs daugiau kažką. Ir pati arka gaunasi kitokios, siauresnė gaunasi. Mhm. Jo. Ir tada dar kitas klausimas yra dabar, kaip mes darysim su šitu pačiu lipu.
Nes jisai irgi jokių tvirtinimo vietų neturi. Ir čia va visur yra skylės gaunasi. Galima baltą. Tai nebent baltą hermetiką, tada jis nekris taip. Tada jisai turėtų daug mažiau kristi akis. Na, aišku, čia dėl pačio klijavimo, čia irgi nereikia klijavimo. Principė, čia reikia tarpą tiktai tą pašalinti. Svarbiausia yra tai, kad gražiai padaryti. Jo, tai jo, manau, kad dėsim šitas angeles, kad ir kaip kai kurie bijo čia to nutvarspydo, bet, nu, kai skoningai yra panaudota, tai yra gerai. Nebūtinai tos anglos uždėdė ir jau čia porno kažkoks skaitusi, čia viskas skoningai bus, susikliuos liveris. Tai okei, okay, ką palieku aš tada, čia jau turbūt ne savaitės, galbūt net netruks jau dasimušt viską ir susimatysim tada, kai bus finišas jau. Greitų metų finišas, taip. Šampano iš tavęs lauksim, Lukai. Jau dabar galiu sakyti malonu bendradarbiauti. Tai va, jo. Nes rezultatas, tai jo, čia jau dabar kosmosas. Vyriškas tas principo reikalas, kad mum įveiks šitą projektą, nes nu, darbo daug daugiau negu tikėjomės, bet kiek jau kelio nueita yra, tai čia, manau, jau finišo tiesioji. Dasidurėm, tada jau žiūrėsim, kaip viskas bendrai atrodys, nes jau tada ir pilnas vaizdas matysis. Gerai. Tai kadangi korolsui jau greitai reikės ratų, bandysim juos paimti nuo 30. Turiu čia tokius va dar irgi 17. Aišku, galima būtų šitus irgi pabandyti užmest, pažiūrėti, gal korolsui tiktų. Gal nereiktų čia tada draskytis. Tai žodžiu, mintis, kad šitas pabandyti uždėti ant priekio bent jau, nes tik du su padangom. Bet žiūriu dabar, kad čia jie nors ir 17, bet vat vidus labai sumažėja. Ir labai tikėtina, kad netilps tas stabdžių diskas. Plius dar čia tie špykiai tokie. Esmė, kad reikia užsimto klausimų, nes korolsas laukia ratų. Na, ką manot apie naują 30 ratų kombo? Priekybiškį žemesnio profilio padangą uždėjom. O galėtai va tokius vat išpūstus. O šiaip tai, jo, šitai tai išlykščiai atrodo. O tie tai dar taip nėra taip baisiai, iš tikrųjų. Nelabai gal man patinka tas toksai įlindęs dizainas. Žodžiu, dabar tiesiog jisai čia pastovės, kol sulauks savo tikrųjų ratų. O dabar tai ką, mes va turim šitus. Aš manau, kad jie sėkmingai ant korolso susidės. Bet reikia dar juos būtinai permontuoti, nes čia nelaiko jie oro.